Sveiki, čia pasakysiu lietuviškai, nes ketinu pasidalinti, matyt, ir Instagrame, ir Feisbuke. Liūdni dalykai, bet tiesiog nuoširdžiai reikia prisipažinti, kad susitelkti ties kažkuo, tai turiu omenyje ties moksliniu darbu, ties redagavimu, ties rašymu ne, rašyti, ties rašymu okei, bet ties tokiu techniniu, bet nemažai intelektinių resursų reikalaujančių darbų, nu jo, kaip redagavimas, tiesiog paskutiniu metu gana sunkiai sekasi. Ir čia dėl šį pavasarį paūmėjusios depresijos, dėl po didžiulių netekčių ir tokio didžiulio sukrėtimo. Nežinau, neatsigaunu iki galo. Jo, tai kažkaip norisi būti sąžininga ir su savim, ir su kitais, ir neprisimti jokių darbų, turiu omeny gal redagavimo, nes aš negaliu įvykdyti, įtilpti jokius terminus, jokius rėmus. Anksčiau pavykdavo, dabar ne. Ir tiesiog nesinori žmonių pavedinėti, nes taip atrodo padarysi, bet kažkur dėmesys kitur nuplaukia, kažką kito pradedi daryti. Ir kai aš turiu 16 ožkų, 7 katinus, tiksliau 8, 3 šunis ar 6 vištas, šiems gyvūnams taip pat reikia dėmesio. O būdama kaime, tai išvis aš patiriu didžiausius sunkumus, tarkim, kažką redaguoti ar panašiai, nebent nuvykstu į biblioteką, tai konkrečiai Birštone arba Vilniuje, arba Lietuvos kultūros tyrimų institute Vilniuje, tai ten kažkaip geriau galiu susikaupti. Bute savo irgi susikaupiu, kaip neinu, kad ir redagavimui. Tai va, o kalbant apie mano disertaciją, tai 3 metus akademinės atostogos ir jos čia dabar iki kitų metų kovo 1 dienos. Šiais metais tai turėjau pagal viską įtilpti aš į viską, ir į laiko rėmus, ir į reikalavimų rėmus, nes pasistūmėjau, gal 60 puslapių parašiau, gal 50 plus papildomai. Bet čia kiti niuansai, nes profesorius galvojo, mano profesorius, nesakysiu jo pavardės, jis manė, kad man atsiuntė nurodymus, ką taisyti, dar prieš tai pagyręs, o realiai tai nežinau, nuėjo tikriausiai jo draft rinkinį, tie taisymai vadinami, man siųsti. Ir aš taip sugaišau 17 dienų, bet aš taisiau savo ruoštų, kaip man atrodo. Paskui profesorius klausė, kodėl neatsiunčiu pagal jo reikalavimus nuorodas. Aš jam parašiau, kad negavau jo to laiško su konkrečiai su tom nuorodom, ką taisyti. Tai tik iš 3 karto, po mano 3 prašymo, jis atsiuntė, ką ten neva jis siuntęs, bet data ten siuntimo irgi kažkaip nesutapo. Matyt, profesorius pats ten pasimetė, padarė žmogišką klaidą, kurios nepripažino, ir mane vertė 3 metus imti akademinės atostogas. Klaipėdos universitete aš esu etnologijos 4 kurso doktorantė ir rašau apie paukščių simboliką lietuvių liaudies mene, konkrečiai dirbiniuose iš medžio.